Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Labadiena. Šiandien mes esame parduotuvėje, zoo parduotuvėje, kuri randasi Žuvininkų 5. Tai yra Norfos parduotuvė prie Prūdelio. Kodėl šiandien pasirinkau šitą vietą? Todėl, kad artėja Kalėdos, atėjo naujieji metai ir dauguma žmonių iš tikrųjų renkasi dovanų gyvūnus, nori kažkam padovanoti. Taigi šiandien mes pabendrausime su savininkė šitos parduotuvės ir papasakosiu, kaip geriau, ką geriau laikyti namuose. Tiesiog supažindinsiu su jų dovanomis, kuris jūs norite padovanoti savo vaikams. Prašom užeiti į parduotuvę. Kuo šiais metais žadate nudžiuginti mūsų šiauliečius, ką galėtų tokia įdomesnė ir, sakytim, egzotiško įsigyti gal pas jūs šiandien? Šiuo metu mes turim tokį iš naujesnių tokių gyvūnų prekių, tai galbūt būtų vorai tie paukštėdai, nu, nežinau, ar kažkas tai prekiauja ar ne, ir toksai yra eskalotlis, gan įdomus gyvūnas, ir dar turim skorpioną. Ruošiamės atsivežti kažką tai iš reptilijų, praeitais metais turėjom iguanų, šiais metais galvojam ar apie salamandras, ar apie chameleonus, kažką tai norim pradėti truputėlį plačiau apie egzotinę gyvūniją. Sakykit, jūs paminėjote tokius gyvūnus, kaip reiškia salamandras, kaip reiškia vorus, o ar jūs prekiaujat, pavyzdžiui, maistu, kuris yra skirtas tokiems gyvūnams? Šiuo metu mes pradedam tik taip pro truputį mokytis šitą visą, kad pateikti žmogui apie šituos gyvūnus, tik pradedam mokytis visą. Ir ką bandom atrinkti, tai yra tokia JBL kompanija, jinai labai populiari, Šiauliuose nežinau, kiek jie žino klientai, kiek nežino. Ir jinai įdomi yra tuom, kad tenai yra ir papildai iguanom, ir ultravioletinės lempos, ir kilimėliai šildymo. Šiuo metu mes tokius dalykus turim. Šitai parduotuvėje matau iš tikrųjų daug auksinių žuvelių, įvairiausių reiškia nelonų. Tai yra populiarios žuvis, kurios gyvena mūsų akvariumuose gėlo vandenės ir tiesiog jūs galite šią tai nusipirkti ir galima tiesiog puikiai praleisti vakarą prie žuvelių, pabendrauti su juom, nes žuvis kaip keista pažįsta savo šeimininką. Ypač, sakykime, ciklidai tai tikrai pažįsta šeimininką ir galima būtų su jais pabendrauti. Ne tik tai pasižiūrėti, bet ir tiesiog pažiūrėti, kaip jie gyvena, tiesiog jų gyvenimą. O šiandien, kadangi mes turim tokių įdomesnių gyvūnų, tiesiog einam pasižiūrėsim, kas tai yra aksolotlis. Aš jums pristatysiu šių gyvūnų iš arčiau. Šie gyvūnai pakankamai dar pas mus reti yra, bet jau laiko žmonės jos namuose. Jos yra patogu laikyti todėl, kad jiems nereikia šildyti vandens. Atvirkščiai, reiškia, prie žemos temperatūros 12-15 laipsnių gali veistis. Jie padeda ikrus, reiškia, jie sirita maži aksolotliukai. Ir šitie gyvūnai yra pakankamai įdomus, ypač albinosinė forma. Va čia matom vieną baltą, o kitą tiesiog pilką. Aksolotlį, va tas pilkas, jis yra natūralios formos, o baltas yra tiesiog albinosas. Albinosas, kurį žmonės labai mėgsta, todėl kad primena kažkokį tai iš tikrųjų ateivę ar kažką tokio. Šiaip jie gyvūnai yra labai įdomus ir gyvena šaltam vandenyje. Reiškia, jeigu šiltam vandenį laikysim, tai jie ko gero žus ir reikėtų jos laikyti tik tai šaltam vandenį, reiškia 12-15 laipsnių temperatūrai. Šitie gyvūnai yra paprasčiausia salamandros lerva. Čia dar ne salamandra. Jeigu šitą gyvūną mes išleistumėm į lauką ir, reiškia, jisai būtų ne vandenį, šitokie gyvūnai tiesiog numeta savo tos žiaunas va šitas vadinamas ir jie tampa salamandromis ir kurie gyvena tiesiog sausumoje, bet daryti šito negalima, jau šitie gyvūnai tikrai visada gyvens tik tai vandenį. Jie yra kaip akvariuminiai gyvūnai, bet tikrai tai yra ne žuvis. Jie deguonį pasiima iš viršaus, reiškia, tai jokių būdų negalima akvariumą, reiškia, laikyti uždengto. Taip kad lempos jiems nebūtina, tiesiog galima gražiai įsirengti akvariumą ir tokį vieną gyvūną laikyti kaip, nu, kažkas primena varlę galbūt. Maitinasi jie
mėsos gabaliukais galima duoti tiesiog jaučio širdį arba jautieną, labai gerai valgo. Tiesiog yra parduotuvėse turbūt pirkti ir specialaus maisto jiems, tai yra kažkokios tai sudžiuvusios lervos. Bet jie daugiausiai valgo tik tai mėsą arba kažkokį tai tiesiog gyvulinį maistą. Čia matau dar dėžutę va tokią su voru. Paukštėda mes paprašysim operatorius, kad mums parodytų. Dar pakankamai jaunas voriukas. Reiškia, tai yra paprastas paukštėda. Ir jisai, reiškia, tokį gyvūną taip pat galima laikyti, reiškia, ir namuose, kaip naminį gyvūną, bet šiaip jau patarčiau į rankas jo neimti, nes, reiškia, jeigu mes nežinom, ar nesame įsitirę nuo alergijos, tai šitas gyvūnas galėtų būti gerokai ir pavojingas kai kam, nors šiaip įkandimas jo primena panašiai bitės įkandimą. Daugiau negu bitės jisai negalėtų padaryti žalos, bet šiaip, kadangi mes nežinom, kam esame alergiški, tai jau į rankas geriau jo, kaip sakyti, nelabai lies, nesiūlyčiau nerizikuoti. Bet šiaip yra pakankamai dabar populiarus, žmonės jos laiko, jiems nereikia labai daug priežiūros, tiesiog, kad būtų drėgmė, šiluma ir net lempas pastovi deginti nereikia. Maitinasi jie labai retai, sakykime, taip, tokiam vorui, sakykime, kažkokį tai peliuką mažą mes galėtumėm duoti jam, sakykime, savaitėj dviem jisai turbūt ištektų jam to peliuką. Dar vienas įdomus dalykas, ką mes turim, tai parduotuviai ir ko aš labai retai matau, tai yra skorpionas. Čia yra juodasis skorpionas, pakankamai jau suaugęs, gan didelis skorpionas. Reiškia, šitokį gyvūną galima laikyti namuose. Tiesiog tikrai kas mėgsta labai ekstremalius pojūčius, tiesiog jisai savo išvaizdą kažką tokio sukuria įdomaus ir nežinau, čia jau, kaip sakyt, skonio reikalas ir yra žmonių tikrai, kurie juos mėgsta. Bet mano nuomonė, tai aš nežinau, jau patarčiau geriau pirkti vorus negu skorpionus. Vien dėl to, kad šiaip jau skorpionai gyvena trumpiau. Šitas skorpionas, jisai gyvena kažkur tai 5-6 metus, jo toks amžius yra. Taip kad, jeigu jau rinksitės parduotuviai, nu, skorpionas tik tai yra vienas, tai nežinau, kuris pirmas pies nusipirks. Tik juos gal atveš dar daugiau, žiūrėsim, kaip tai vyksta. Šiaip matau čia parduotuvėje kaip tik labai neblogą knygutę, vat egzotiniai gyvūnai. Pagal kainą matau, kad tai yra pigiau negu bet kokioj parduotuvėje, kurią mačiau knyginose. 18 litų, tai yra tikrai nebrangu, nes parduotuvėje kainuoja žymiai brangiau. Taip kad šitokia knygutė vertėtų įsigyti kiekvienam, reiškia, egzotinių gyvūnų mėgėjui. Čia yra viskas parašyta, yra apie skorpionus, yra apie vorus ir apie maitinimą, taip kad manau, kad jeigu jūs nusipirksit šitoj parduotuvėje kažkokį tai egzotinį gyvūną, tai nebus problemų, reiškia, su juo ir priežiūra, nes gausit tikrai brošiūrą neblogą apie gyvūnų priežiūrą, apie jų auginimą. Žadėjau filmuoti laidą apie gyvūnus ir apie jų aksesuarus. Tai šiandien turim čia parduotuvėje tiesiog turbūt gyvūnų mylėtojai, kurie tikrai mėgsta gyvūnus, jie sužinojo, kad bus laida ir tiesiog aš norėčiau jų paklausti, pavyzdžiui, ką jūs norėtumėt laikyti patys namuose? Šinčilą norėčiau, žuvėlių, kada? Vorą gal kokį nors. Norėtum tokį vorą, ne? Aha. O taip nebijotum jo? Nelabai. Ne, o rankas imtum, jeigu imčiu. Būtų galimybė? Vis tiek imtum. Imčiu. Girdėjai, sakiau, kad nelabai jo. Gerai imti, nes jeigu kas bus blogai. Pasakyk, dabar kokie tau gyvūnai labiausiai patinka? Kalbančios papūgas, sakės. Kalbančios? O tu žinai, kaip išmokinti papūgą kalbėti? Nu, kalbėti, bendrausiu su ja. Ir kokias papūgas tau labiausiai patinka? Nimfas gal. Nimfas. Šitai parduotuvėje tikrai yra nimfų ir įvairių kitokių papūgų, reiškia, manau, kad tikrai rasit savo kažką tokį. O dėl ko, pavyzdžiui, jūs lankote šitai parduotuvėje? Nes yra daug visokių gyvuliukų. Ne vien reiškia pirkti, no. Patinka, bet ateina tiesiog pasižiūrėti, pabendrauti su gyvūnais. Leidžiasi jūs, neišvaro jūsų? Ne. Tai labai tada gerai, malonu. Tada šeimininkim pasakysim ačiū, kad jūs tikrai neišvaro ir leidžia čia pasižiūrėti, pabendrauti su gyvūnėlį. Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera. Laidos partneris – uždaroji akcinė bendrovė Ruvera.
šiandien paprašysim Simonas, kad jinai šiek tiek pademonstruotų, parodytų, kokių rūbų turi. Bet noriu pasakyti vieną dalyką. Labai dabar populiarūs yra pas mus ir šyro terjerai. Tokie šuniukai, kurie reiškia, jiems iš tikrųjų ne dėl to, kad dėl mados ar dėl grožio, bet jiems iš tikrųjų reikia rūbų. Kodėl? Todėl, kad ką tik buvo atvejis, kai žmogus pasakojo, kad reiškia numirė pas jas ir šyro terjeras vien dėl to, kad jis peršalo. Gaunasi reiškia radikulitas, nervinių šaknelių uždegimai ir nuo to šuo gali žūti. Taip kad patarčiau, ypač ne tai kada žiema šalčiai labai nebijo, bet reiškia drėgmės. Šunys labai bijo ir reikia juos būtinai aprengti, kad jie nes jų plaukų struktūra labai panašiai žmogaus yra ir jie neturi visiškai povilnės jokios. Tai vat, būtų gerai, kad jiems netgi kailinukų kažkokių tai nupirktumėt ir tiesiog, jeigu jau nepagailėjot didelių pinigų nusipirkt šuniuką, tai nepagailėtumėt pinigų, reiškia, ir maistui jų, bei jų, kaip sakyt, aksesuarams ir jų priežiūrai. Ponė Simona, sakykite dabar, kokius geriausia pirkti? Rūbus yra, kokie kam pritaikyti, ar yra rūbai, pavyzdžiui, tik tai vasarą, ar yra žiemai rūbų? Kas liečia rūbus, norėtumėm paminėti tokį dalyką pagrindinį, kad mes Šiauliuose pristatom tokius grandę finalę, jie gamina Lenkų kompaniją, bet jie patys veisė jorkšyrus. Užtat jie rūbai yra būtent pritaikyti jorkšyram. Svarbiausia yra tuom, vat, kad pavyzdžiui, vat, nežinau, gal parodykime kamerą, nėra vidinių siūlių, o tai reiškia, kad visiškai jorkšyrų nevels niekada kailių. Nes kiti rūbeliai būna pasiūti taip, kad yra vidinės siūlės ir jos jorkšyrų terjeram velia kailiuką. Tai va, jorkšyrų terjeras dažnai žmonės ateina, bando sakyti, kad mažiukas į kažkokį mažesnį dydį, o jorkšyrų terjeras, jeigu žmonės eina į parduotuvę ieškoti, žinokit, kad yra trečias, ketvirtas dydis. Kartais antrukas, bet tai yra mažiukas. Tada dar kas yra aktualu, kas yra iš rubelių, tai yra toks dalykas kaip kelnaitės. Kelnaitės jos apsaugo rujos laikotarpiu, kad neteitų kažkas tai, ko nenori šeimininkas. Ir šiaip perka ir dėl grožio, ir kad jos yra ir gražios, ir gan tokį estetinį vaizdą turi. Tai va, jorkšyrų terjeram šiaip yra perkama su kojytėm. Spalvų turim labai daug, labai pasirinkimas didelis. Nuo mėlynos, rūžavos, manau, kad kiekvienas ras tai, ko nori, kepurėlės būna, halatai, pižamėlės, bet šiuo metu esam išsipardavę, bet jeigu artimiausių laikų planuojam atsivežti. Tai gal kalėdoms turėsit jau? Kalėdoms turėsim ir dar yra net batukai būna. Batukai natūralios odos su avikailiu, grinai jorkšyro terjeriukam ar ten kitam, nes kiek žinom, rengia ne tik jorkšyro terjerus, rengia žmonės ir buldogus, ir prancūzų, ir anglų. Ir šiaip, jo, ir staforšyrus rengti reikėtų, todėl, kad kaip ir žmogui yra ir visos lygos puola, ir aprengti, žinokit, tikrai reikėtų, tik tiek, kad yra tokia problema, kad žmogus ateina ir reikia jam labai didelio dydžio, tai vat, jeigu didelio dydžio neturi, visada užsakysim, aišku, kiek leis mūsų galimybės. Tai vis dėlto, kada ateina klientas į parduotuvę, jisai turėtų nebijoti su jumis pasikonsultuoti, reiškia, ir turėtų paaiškinti, iš tikrųjų, kokį jisai šunį ten turi, kokį veislėjo, kad jūs galėtume tikrai pritaikyti tos rūbus ir tiesiog nenusipirktų tai, ko taip, nereikia ir būtų, tų problemų nebūtų visokiausia. Užtat mes visada sakom, kad geriau yra atsinešti šuniuką. Atsineša, pamatuojam, arba dažniausiai būna taip, kad žmogus ateina, pasiema rubelį, netinka, visada priemam, atgal pakeičiam, jokių problemų, tai nesudaro, kad dar pakeista ar kažkas tai, kad nepatiktų. Sakykime, yra toks dalykas kaip konkurencija, tai yra ne paslaptis. Visi konkuruoja, visi puola, veža, kažką tai nori parduoti, aš tai tą viską puikiai suprantu. Bet tai sakykime, jūsų parduotuviai, kadangi aš tikrai asortimentą matau čia nemažą, pažiūrėk, kuom jūs galėtumėt pasigirti, kur tikrai jūs, sakykime, atvežat ir mūsų žiūrovai galėtų tikrai už pigesnę kainą nusipirkti kažką tokio, negu kažkur kitur, kad nereiktų važiuoti ten, sakykime, į Vilnių, į Kauną, vai kitus miestus. Kadangi labai daug prekių importuojam patys. Ir stengiamės importuoti, todėl, kad, kaip minėjot, konkurencija yra labai gan stipri ir norim išsiskirti, kad mūsų parduotuvė išsiskirtų iš kitų parduotuvių ir pasiūlyti savo klientui būtiniausias prekes gan pigiai. Tai va, turim tokį mūsų galbūt stipriausią vietą, tai yra transportavimo boksai, kurie būtinai reikalingi ir ne tik šiuo metu laiku, ir kitais metų laikais vežantis pas gydytoją. Ir į kelionę ar kažkur tai, tai skaitykime toks boksiuko kaina tokio kainuoja 30 litų. Tai labai pigus, principai. Taip, kainuoja 30 litų. Aišku, su metalinėm grotelėm, kurios yra prieky, jos yra galbūt klientui patogesnės, už tokias reikės jau kokį 10 litų 15 dadėti. Truputuką bus brangesnės. Čia tų boksiukų mes turim, gan nemažai, pasirinkimas nemažas, aš manau. Dar yra toks dalykas kaip kačių tualetai, tualetas namas. Tualetas namas yra ypatingas tuom, kad jisai, katinukas įeina į jį, čia pilasi kraikas į vidų, yra durelės.
Katinukų įėjus, kai jisai kasa tą savo vadinamą kraiką, kokį ten žmogus jau naudoja, pasirenka, jisai jo absoliučiai aplinkui save neišbarsto. Tada dedasi viršutinį dalį filtras ir visas nemalonus kvapas, kuris nepageidaujamas šeimininkui, jisai išsifiltruoja paprasčiausiai ir nėra jokių pašalinių blogų kvapų. Žmonės sako, kad dažniausiai jie neturi vietos, tai jam yra didelis, bet aš manau, kad kažkur tai suradus vietą, tai bus žymiai patogiau negu mažas tualetukas, kur katinas netelpa ir iškas aplinkui daug šiukšlių, kurios niekam nepatinka. Sakykit, prašau, šitas tualetas, pavyzdžiui, nėra problemų, pavyzdžiui, tada, kada katinas dar nepripratęs, vat žmogus laikė katiną, dabar nusipirko šitą naują tualetą, reiškia jam, ir sakykim, kaip reikėtų pripratinti katiną, kad jis jį vaikščio tai tą tualetą, nes ar katinas pats susiras? Čia yra išsiema, tada išėmam šitas va. Šitą dangtelį, jis puikiausiai išsiema ir katinas pilnai randa. O šiaip galima jo neišimti, nes jisai galima vaikšto. Galima jisai neišimti, jisai varštosi abie pusės, jo. Išėmam šitą dangtelį. Tai tikrai neblogas daiktas, reiškia kalėdų proga. Katinėliui dovanų. Čia būtų dovana ne tik katinėliui, bet ir savo patiems, nes tikrai nemalonus katinų kvapai visus turbūt erzina ir žmonės kitas iki net nenori laikytis tų katinų vien dėl to, kad kvapas jis turi kažkokį tai. Matau labai daug, reiškia įvairaus maisto jūs turit. Kuom jisai, pavyzdžiui, yra geresnis negu kitų firmų maistai, kam jie tinka? Būtent šitas vat, maistas, kurį jūs matot priešais, tai yra Hilsas. Mes, kaip sakom, vienas iš geresnių ar geriausių pasaulio maistų. Aišku, kitų nuvertinti galbūt negalim, bet mes jį labai rekomenduojam ir labai giriam, todėl kad mums tenka ir važinėti seminarus šito maisto pristatymą ir gan labai daug tyrimų yra atlikta su šituo maisteliu. Maistai, kaip ir žmonėms patiekalai, yra skirstomi klases. Yra ekonominė klasė, premiumas ir superpremiumas. Šitas maistas yra superpremiumas. Skaitome pati aukščiausią kokybę. Jisai yra skirstomas tuo, pas mus, kadangi yra tik tai zooprekės, mes turim visą pašarų vadinamą maisto, paprasto maisto liniją. Bet jis yra, sakau, įdomus tom, kad pavyzdžiui, yra mažų veislių saugusiems šunim. Va būtent šitas maistas yra mažų veislių saugusiems šunim. Tai principė, jisai duodasi grinai nuo metų ir toliau saugusiems šuniukam. Ji labai gerai toleruoja. Žmonės kartais sako, kad tai yra brangu. Bet reikia atsižvelgti tai, kad kuo aukštesnės kokybės maistas, tuo jo duodama mažiau. Pupiminį yra skirtas mažų veislių mažiems šuniukam. Tai reiškia, kad šunims, kurie ten sveria suaugia iki kažkur tai 5-7 kg svorio, jų yra smulkesnės granulės. Kodėl pupiminį mažų veislių šuniukam? O pavyzdžiui, yra sekantis va šalia mato maistelį, yra pupi latch breedas, va šitas va maistas. Todėl, kad šunys, kurie yra dideli, jie mėgsta stambias granulės. Ir kai žmogus padaro klaidą, jiems perka smulkias granulės, dažniausiai tikriausiai ir tie šeimininkai pastebi, kad kai kurie šunys maistą ryja. Ir jeigu šitą maistą jie ryja, jiem reikia stambesnių granulių, nes jiem, kai bus stambesnės granulės, jie bus priversti sukramtyti. Apie šunis tai turim daugiau kažkur tai maistų. Jeigu žmogui kažkas tai įdomu, visada ateis papasakosim. Dabar gal truputėlį galima papasakoti apie kates. Katės yra įdomu tuo, kad va čia matome yra oral kie, tai yra burnos higienos priežiūrai. Jisai sukurtas taip, kad nuvalo dantų apnašas. Grinai nuo danties yra stambios granulės, katinėlių krantant, grinai valgant šitą maistelį, nusivalo apnašas. Būtent šitas maistelis yra grinai kastruotėm katinam. Kaip žinot, kastruotėm katinam prasideda šlapimo takų lygos, jiem yra būtina kastruotų katinų maistelis. Tada yra indoras. Indoras yra neišeinančiom iš namų katėm, taip pat kastruotėm katinam, kad netuktų, kad neauktų svoris, kad mažiau tuštintųsi, todėl, kad jis taip subalansuotas, kad būtent neišeinantėm iš namų katinam. Sensitive skinas yra kailiui odai skirtas, kad neslinktų kailis, kad jisai būtų gražus. Ypač dabar šiuo metu laiku labai aktuali šitą problemą. Ateina žmonės labai skundžiasi, kad slenka kailis, kad niekas nepadeda. Ir yra hairbolas. Vat paskutinis, ką matom, hairbolas tai yra žarnyno valymui, plaukams iš žarnyno valymui. Ten yra tos speciali ląsteliena, gyvūnas jį katinėlis tiesiog valgo ir ten išsituština su visais plaukiukais, nes kai žinom, katinas laižydamas, jis labai daug prisilaižia.
Tai yra tikrai labai didelė problema, kada žmonės tikrai nežino ir turi labai daug kas. Tai triušius laiko, graužikus, gal jūs galėtumėt patart va tiem gyvūnam, ką reikėtų atvalgyti? Taip, tai yra gan skaitoma mūsų parduotuvės viena iš stipresnių pusių. Mes turime labai daug maisto graužikams. Tai yra sveriamas maistas, tai yra žymiai geriau negu pakuotas. Kaip matau, tai yra su vaisiais, su riešutukais, šinšiliukoms skirtas. Šitas maistelis yra daržovės granuliuotos su beržo tošimi, labai valgo degučiai ir šinšilo šitą maistą. Šitas maistukas yra daržovių pagrindo. Jį galima rekomenduoti visiems graužikams. Nes žmonės dažnai ateina ir nežino, jie klausia, kuris ten triušiuką laiko ar kažką, tai ir neteisingai pasirenka. Graužikų maistą mes vežamės patys, todėl galim pasiūlyti gan labai gerą kainą. Labai pas mus klientai juo patenkinti, labai džiaugiasi, niekada negirdėjom jokių nusiskundimų. Dažnai žmogui patarėm, šiaip dažniausiai, ką kažkam tai duoti, nes kaip žinot, kad degučiam negalima saldaus, o žmogus atėjęs sako, kad tai yra, kad vienu žodžiu, kad jam skanu, o visi žinom, kas skanu, tas pasveika. Taigi gal paprašyčiau dar kartą pakartoti žiūrom, kur jūs esate, kaip jums yra Šiauliuose? Mes esam Žuvininkų 5 prekybos centre Norfa, šiaulietiškai šnekant ją vadina prie Prudelio, mūsų parduotuvė įsikūrusi visai šalia kasų. Manau, kad dauguma šiauliečių pas mus jau apsilanko, ją žino ir stengiamės klientų poreikius visus patenkinti, jeigu kažko tai neturim, visada surandam, visada ieškom išeičių, kad žmogus visada rastų pas mus jam reikiamą daiktą, kad suteikiam pilną konsultaciją, atsakom už savo prekes. Šitai parduotuvėje tikrai matom didelį asortimentą įvairiausių, reiškia, aksesuarų, žuvyčių, paukščiukų. Netgi egzotinių gyvūnų. Manau, kad jūs atėję tikrai rasit savo kažkokį tai norimą daiktą ar norimą gyvūną. Čia, kaip matote, yra labai daug ir akvariumų. Galima savo įsirinkti akvariumą pagal savo dizainą kambario, pagal dydį. Net pačiam mažiausiam, reiškia, staliukui gali atrasti savo akvariumuką ir ten laikyti, jeigu nedaug, tai bent jau kelias žuvytės. Galima nusipirkti tiesiog tikrai didelį akvariumą, kuris yra jau kažkur tai apie 500 litrų turbūt talpos ir čia laikyti jau didelius stiklidus, taip kad tikrai rasit, ką šiandien įsigyti. Na kągi, aš baigdamas laidą dar noriu jūs pakviesti šį savaitgalį, reiškia tai bus gruodžio 15-16 dieną į Didždvario gimnaziją, kur vyks, reiškia, balandžio paroda. Šiaulių miesto ir Respublikos balandžio paroda. Manau, kad tikrai jūs ten rasit labai daug savo įdomių dalykų, o sekančiai laidoj mes ir parodysim jums, kas vyko mūsų miesto ir mūsų Respublikos balandžio parodoj. Taigi, linkiu jums viso gero, lauksiu jūsų skambučių, tiesiog būkime kartu, viso gero. Kad mūsų mažieji keturkojai draugai jaustųsi puikiai, juos derėtų tinkamai prižiūrėti ir sveikai maitinti. Uždaroji akcinė bendrovė Ruvera, oficialus čekų firmos Delikan atstovas, siūlo rinktis tik kokybišką, pilna vertį gyvūnų maistą. Daugelis naminių gyvūnų augintojų jau įsitikino, kad Delikan gaminama produkcija – tai aukštos kokybės pilnaverčiai pašarai, kurių sudėtyje gausų vitaminų, mineralų ir kitų gyvūnams reikalingų medžiagų. Tie vilkšuniukai valgė Delikan serijos pašarą. Ar daug tokių pašarų gali pasiūlyti Ruvera jūsų įmonė? Taip, Delikan serijos pašarai pas mus yra skirstomi į ekonominę ir premijinę klasę. Ekonominį klasį priklauso Delikan Extra, Delikan Classic, Les Economic, Frido, Maximo pašarai. Delikan Classic yra skirtas pašaras būtent sveikiems šunims, mažiems augantiems šuniukams ir maitinančioms kalėms yra skirtas Delikan Extra. Les Economic yra skirtas visų veislių šunims. Esminis skirtumas tarp šių produktų yra baltymų ir riebalų kiekis racione. Dar pas mus yra premijinės klasės pašarai Finish, Finish Junior ir Chicken and Rice. Finish yra skirtas aktyviems, daug sportuojantiems, daug energijos reikalaujantiems šunims.
Šiame produkte yra ryžių, kuris yra baltymų šaltinis, yra sočiųjų riebalų omega 3 ir omega 6 ir yra paukštienos ir augalinių riebalų, kur yra energijos taip pat šaltinis. Finish Junior yra skirtas mažiems šuniukams nuo 4 savaičių, o alergiškiams kiaulienai ir jautienai yra skirtas Chicken and Rice. Firma Ruvera siūlo tik aukštos kokybės kompleksinius ir specializuotus produktus mažiems šuniukams, sportuojantiems šunims ir net alergiškiams gyvūnėliams. Ruvera prekiauja ne tik premijinės, bet ir pigesniais ekonominės klasės pašarais. Svarbiausia akcentuoti reikėtų tai, kad šiuose visose pašaruose yra daug gyvulinės kilmės produktų, kurie yra būtent labai reikalingi visų šunų organizmui. Kainos yra lengvai prieinamos prie kiekvieno šeimininko piniginės. O kiekiai yra įvairius fasuočių, yra ir po kilogramą, yra ir po 5 kilogramus, ir po 10, ir po 18 kilogramų. Kokybė yra tikrai labai gera, turim nuolatinių klientų, kurie pastovi ima šios produktus. Ir šuniukai tikrai ir matėm, kad ir kailis blizga, ir auga labai sveikai ir labai energingai. Ruvera jau 12 metų rinkoje ir turi nemažai nuolatinių klientų. Išbandykite Delikan firmos siūlomus produktus ir jūsų keturkojai draugai bus sveiki ir gražūs. Šiuos puikiai subalansuotus pašarus įvairiausių poreikių ir amžiaus šunims galite įsigyti visose veterinarijos vaistinėse ir Rimi prekybos centruose. Laidos partneris uždaroji akcinė bendrovė Ruvera.